mano tėtis. Norėčiau su juo išeiti pasivaikščioti. Per mane jis yra invalido vežimėlyje. Tėtis sakė, kad mama mirė. Tai aš jas visai ir neatsimenu. O jūs, mergos, iš kur? Iš kokio kaimo? Karvės, mokat melžt! Futbolininkė tu, duokit man ramybę. Gaudi. Tai tu matai, kad aš parodėjau žlyko tu! Kaip be vieno pato vaikščius, ne! Aš nuo mažens norėjau būti modeliu. Tau gali sustoti širdis ar įplyšti skrandis. O tada jau varėva, žinau. Atrodė lyg vaizdas prieš akis visas. Gyvenimas prieš akis prabėjo. Kinuose nuo lapkričio pirmos dienos.